Geriausias pasaulio žaidimas futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. 15 valandų 10 minučių. Labą dieną visiems Utenos radio klausytojams. Trečiadienis, Liepos 22 diena. Nuo su jumis labinasi laida Vienas tikslas, viena komanda. Šiandien ant karštosios mūsų studijos kėdės Erikas Vainoras atvykęs ką tik tai po pietų, kaip vyrukas jis pasakojo, na, žiauriai pavargęs, pavalgęs, sotus ir ačiū toksai kaip katinas apsnudęs sėdi priešais mane. Sveikas gyvas, Erikai. Sveiki. Gerai girdėti tave, tai sakyk, kaip prasidėjo tavo šiandieną diena? Tai... Kaip ir visuomet, prieš atsikėliau, suvaliau dantis. Tokia rutina, taip. Taip, sunkiai kėliaus beje. Kada vienas čia prieš tai esantis Utenos Utenio žaidėjas sako, kad labai anksti kelias ir mes išsiaiškinam, kad apie 9 valandą. Kada pats keliesi? Šiaip po 9, 20, 30. Žaidžius valandą iki treniruotės. Valandą iki treniruotės. Taip. Per tą laiką, na, visos procedūros atliktos ir, pasakyk, mielasis, ar iki treniruotė vyksta automobilį, ar bėgi kokią nors krosiuką iki stadiono, kad jau galėtum apšilti kažkiek tai. Šiandien teko dėja su dviračiu jau važiuoti. Aha, tai žodžiu, netgi ir matai tam tikras gražias Utenos apylinkės ir netgi pamiklini kojas. Taip. Ar tau svetimas dviratis yra kaip gyvenimo ir transporto priemonė ir ar dažnai tenka apžergti jį ir minti pedalus? Ne, nesvetimas. Prie jūros kaip ir gyvenu, tai malonai yra pasiminčiai. Kaip suprantu, pats esi na, toksai pajūrio vaikis ir dabar išduok paslaptį, iš kurio krašto tiksliai. Ar... Uostamiesčio. Žodžiu, klaipėdietis esi, taip. Ir atėmiausių metų jau teks pirmanį susigrumti su Klaipėdos komanda, kaip nusiteikęs prieš ją. Nusiteikęs pozityviai. Žodžiu, pagelbėsi klaipėdiečiams, kad Utenis praloštų, taip? Ne, taip nebus. Taip nebus, viskas sutarėm. Gerai, tai Erikas Vainoras šiandien 88-asis numeris, kaip pristatoma komanda išbėgantis į aikštelę, būtent komandos saugas, šiandien svečiuojasi pas mūsų Utenos radio studijoje. Jeigu turite klausimų arba tiesiog norite pasiteirauti ko nors Eriko asmeniškai, galite skambinti mums į studiją. Šiuo metu pokalbis yra tiesioginis, kartosime į ketvirtadienį po 15 valandos žinių, o studijos telefono numeris 641. 111, miesto kodas 83-89. Na kągi, Erikai, tai pradėkime nuo to, kad Klaipėdoje gimęs, užaugęs ir na, pasirinkai gingtie ne šaltkalvio remontininko Baltijos laivų statykloje profesiją, bet vis tik tai pasirinkai tokia artimesnė ant žemės labiau tinkančią duoną, tai yra bėgioti paskui vieną kamulį 12 žaidėjų. 11, atsiprašau, žaidėjų. 12 treneris, kuris užirbį rėkauja. Ne, teisėjas dar. A, teisėjas tai jau nebežaidėjas, jisai galėtų jo net ir nebūti iš vienos pusės. Ar pritari? Nu, tada žaidimas būtų... Sunkesnis. Tai, Erikai, kada pradėjai domėtis futbolu ir, na, prisiminkime tą laikotarpį, kada dar buvai jaunas vyrukas, kuris galbūt Klaipėdoje kažkur tai, na, net nesivaizduoju, kurioje vietoje greičiausiai mokyklos stadione gainai į futbolo kamuolį. Ir dabar dar jaunas. Na taip, 19 metų vis tik tai gingdė, na tikrai, dar kaip Pauliui Jankūnui ūsai nedyksta, tai tikrai dar esi jaunas ir viskas, na tiesiog perspektyvoje. Gerai, tai kada pradėjai, na, rimčiau domėtis futbolu, ne vien tik tai kaip kiemo vaikis ir ne vien tik tai, na, kaip laisvalaikio užsiėmimo būdą atrada jį? Tėtis buvo nuvežęs vienas varžybas, kai lankiau dar darželį, tai ir susidomėjau to. Kai lankiai darželį, tai čia buvo taip. Kokie 4-5 metai, kaip suprantu. Nu, jau pradėjau nuo 5 jau spardyti. Tai pirmieji dantys, galima sakyti, futbolo aikštelė ir iškrito. Taip. Nuo kamulio? Ne. Nuo štangos. Taip. Aha, ir kokia euforija buvo, kai pirmą kartą įmušė įvartį, ar turi tą prisiminimų kadrą kažkokį, tai tą emociją išsaugoja savyje? Ne, dar nėra to. Niekada nesame įmušęs, taip. Ai, įmušęs tai esu, aišku, bet... Kažkokios emocijos džiaugsmo, kaip pats pirmasis įvartis, nieko neatsiminė. Ne. Ach, kaip prastai klausyk. Ką Klaipėdoje veikiai be futbolo? Vis tik tai, na, ir kodėl tu jį pasirinkai?
Kokios bėdos, o galbūt džiaugsmai tave privertė pasirinkti futbolininko karjerą? Nu, tai vis tiek darželėje, mokykloje žaidėm, susidomėjo. Kokioje komandoje atstovai tos darželių mokyklos laikos? Ar buvo patys susigalvoję kokį nors pavadinimą, ar jau buvo suformuotas kažkokio sporto mokyklos klubo pavadinimas, ar dar įvairiausių būdavom susigalvodavom patys į žymesnių kokie? Klubų. Manchester United. Klaipėdos Barcelona. Manchester United, tai toks per brūkšnelį. Aha. Ar neplanavo ten kokio nors, kaip laivas koks nors atplaukė ir pagal laivo pavadinimą iš karto? Ne. Žodžiu, nebuvo baržos Aurora kokios nors komandos. Gerai, tai Klaipėdoje kaip sekėsi tau mušinėti kamuolius? Buvai koks vietos lygos čempionas ar kas? Tai 15 metų jau atstovavau vienai komandai sekmadienio lygai. Uh-huh. Tai kokia ta komanda? Išduok paslaptį. Sarema buvo. Toks pavadinimas. Taip. Tai po metų pakvietė treneris pirmą lygą žais Klaipėdos Granitą. Pamatė tave, taip? Taip. Uh-huh. Tai atstovavau tai komandai, bet atstovaujant 17 metų gavau Mindaugo Čiapo pakvietimą, tai atvykau čia. O klausyk, vat visai ne per seniausia, šį savaitgalį Utenoje, Utenio stadione, tas pats savo minėtas, na, pirmasis toksai rimtas klubas, tai yra Klaipėdos Granitas, atvyko čia į Uteną ir, na, ir išvyko toksai nieko nepešęs ir truputėlį pepešiotas. Ir džiaugiaisi už komandą, gal Utenos Utenį jau dabar atstovaujant? Nu, džiaugtis nesidžiaugiu, nes tai buvo kontrolinės varžybos, tai ruošiamės intimtai madiniui, tai tiesiog susidėliojot, pasistigavot kažką tai. Taip. Mindaugas Čiapas tave pakvietė ir, na, šioje vietoje, na, berods pataisyk, jeigu klystu, bet Erkai, man atrodo, jau antrą sezoną esi Utenos Utenio komandoje, taip? Ir iš pat pradžių žaidėjai pirmoje lygoje, kada Utenos Utenis susiformavo, Faustas net atimė buteliuką, galvoj, susuks Erikas į kokią nors graštą. Taip, Faustas, beje, leiskite pristatyti, Faustas Kavolis šiandieną pas mus svečiuojasi studijoje, administratorius, tylusis, nebilusis mūsų kardinolas, kuris deda viską į internetą ir jis iš karto galite atsinaujinti Utenos Utenio Facebook profilį ir pamatysite Eriką Vainurą, ką tik tai nufotografuotą, įsižiojęs toksai visas apsnūdęs, bet iš tikrųjų ne, Erikai, viskas gerai, tavo gera nuotrauka. Aš čia truputėlį taip jau pešioju tave. Grįžkime į tai. Taip, pirmoje lygoje, kaip tau sekėsi pirmoje lygoje žaisti Utenos Utenio komandoje? Ir sudėti, kaip tau patiko miestas, kaip tu čia įsiliejai, kaip tu jauteisi? Nu, miestas atvažiavus, gal miestelis jau labiau buvo. Labą dieną, dabar jau turėtum atsiprašyti visų. Čia pas mus yra dvi bažnyčios, dvi cerkvės ir dar kiek nežinia ko. Nu, man miestelis. Taip, mes ir jūrą savo vietinę turim, jeigu ką. Laivų galbūt nebėra, bet jau ką padarysi. Taip, ką veikiai miestelį, kaip jisai tavo atrodė iš tikrųjų, tavo akimis, klaipėdiečio, žmogaus nugarintų veidų, nuvėjo ir žuvėdrų klykavimo pripratusių ausims, čia pasirodė pakankamai provincialu, ramu ir, na, atrodo, kad dieve, kokia činai skylė aš pataikiu, ar buvo tokių minčių? Ne, nebuvo taip. Nes miestas labai atrodo sutvarkytas, fontaną turit be abejo labai gražų. Dėkui, dėkui, taip, elektros nemažai kainuoja, bet mes jį turime. Aha, kas toliau? Daugiau kaip ir nieko įspūdingo, parkelis gal. Parkelis patiko, čia visi parkeliu kažkaip tai vadin, ne parku, dar kas, bet visi futbolininkai kažkaip tai Utenos Uten. Parkelį čia, tai mes praseinam per tą parkelį ir viskas. Tai, Erikai, dabar jau gali lyginti, jau šiek tiek įsibėgėjo tą SMS kredit A lygą ir, na, pirmoji lyga, kada jau baigėsi ir iš tikrųjų Utenos Utenis pirmoje lygoje startavo ženkliai geriau. Tenka pripažinti tą, kuri pačiam dabar maloniau buvo žaisti ir tenka dabar atiduoti daugiau jėgų ar pasitemti ir iš tikrųjų atiduoti daugiau savęs nei pirmoje lygoje, kada bandėjai taip atsitvirtinti komandoje. Nu, tai skiriasi kaip diena ir naktis šiaip. Iš pirmos lygos šokom į aukščiausią, tai lygis pasijūti jau. Iš karto aukštesnis. Taip.
pats žaidė kokioje pozicijoje? Esi saugos, vadinasi, tau reikia gintis nuo tų, vadinasi, užpuoliko arba tiesiog tų žmonių, kurie, na, ką jau ką, bet įpuola tavo vartus. Ir šioje vietoje tau reikia didžiausią iššūkį priimti, visą laiką būti įsitempus ir nedaugdė, jeigu visas žaidimas vyksta vienoje vartų pusėje, tai iš tikrųjų sudėtinga ir pakankamai daug jėgų reikalauja. Taip. Kokius triukus stabdymo tu galėtum įvardinti dabar išduoti, galbūt paslapti? Stabdom, kaip galim. Kerti per kojas? Kartinė. Kaip kada? Kaip kada? Jeigu pasitaiko, tai kodėlgi nepaišnaudoti tos progos? Taip, žvelgiant į 2015 metų komandos statistiką, jūs susirandam 88 numerį Erika Vainorą. Saugas. Aha, žaista yra 190 minučių, pakankamai nedaug. Kokios priežastys lėmė, kad vyriausias treneris Mindaugas Čepas tave išleidžia į aikštelę, ko gero, tik tai antrajame kelinyje ir, na, tai dažnai ten startinėme, tarkime, išbėgime, na, pakankamai retai galima išgirsti tave. Taip. Patirties labiau gal trūks. O turi ambicijų, tai, na, kažkaip tai pateisinti, įrodyti, na, jeigu neduokdė, na, ne šitam sezone, tai galbūt ateinant į sezoną parodyti, iš kur kojos dyksta Erikui. Be abejo, turiu. Super, bet vėlgi gynyboje esi, ar tau labiau patinka kietos žaidimus, ar vis tik tai stengiesi minkščiau žaisti, nes pagal vėlgi statistiką tai nėra nei tų baudos kortelių, nei geltonos, nei raudonos. Vadinasi, toks kieto žaidimo, kontaktinio žaidimo taip stengiesi išvengti. Taip. Kodėl? Tiesiog. Prigraso treneris, nerink baudų, dar ką? Ne, taip nebūna. Žodžiu, yra kaip yra ir viskas, čia nieko nepadarysi. Bet dabar man išduok paslaptį ir kepštelį priešininkui, tarkime, sulaikai jį už marškinėlių, galbūt net ir už šortų tempė, kad tik tai jisai nepabėgtų. Taip, aš. Tas galima ir iki kokios ribos, ar vėlgi tai priklauso nuo teisėjo? Nu, žiūrint jo, koks teisėjas, kokia pražanga ar... Kokiu stilium leidžia žaisti? Simuliuoja žaidėjas ar ne. O pačiam teko stimuliuoti tau? Aišku. Yra kažkokios tai speciali mokykla, kad kada apsimesti ten, nugriūti, supaimanuoti, nes žiūrovai iš tikrųjų akylus ir kai tik tai priešininkas tai padaro, iš karto pradeda juokti, švilpti ir da, tiesiog ko gero tam pačiam žmogui nėra smagu. Nu, pamokų dar nebuvo tokių, bet... Salto grįvimų kažkokių nedaro. Ne. Pakišus koją, kad fainiau būtų, kad viskas smagiau. Erikai, na, vis tik tai dabar mes kalbėjom taip apie futbolą, apie tokias abstraktybės, bet išduok paslaptį, esi jaunas žmogus ir koks tu esi, ką tu mėgsti laisvalaikiu veikti? Laisvalaikiu tai labiausiai su draugais praleidžiu, kaip išeina, kuo daugiau. Ar yra draugų iš komandos narių? Visi draugai. Visi draugai? Visi draugai. Kiekvieną gali dėtis į kišenę ir kur nors sumauti į Maldyvus ir tiesiog smagiai leisti laiką. Jeigu būtų proga, tai su mielu noriu. Ką veikiu tenoje? Veikiu. Tai nesiniai baigiau mokyklą. Mhm. Tai... Ar yra planų kažkokių tai įstoti, siekti aukštojo mokslo išsilavinimo? Turiu. Planu. Kokių, jeigu nepaslapties, galbūt net... Paslapties, dar. Dar nežinai, negavai dar atsakymą iš universiteto, taip? Supratau. Šią savaitę turėtum sužinoti jau, ko gero, ar įstojai ten, ar neįstojai? Nu, dar paraiškų nesudavęs, bet... Ai, dar nesidavęs? Dar nesudavęs. Supratau, viskas čia tvarkoj. Gerai, o Erikai, na, laisvalgė, kaip suprantu, mėgsta minti dviratį. Ar tokios vyriški užsiėmimai kaip medžioklė, kažkokia tai žvejyba, viskas įeina į tavo gyvenimą? Medžiotai dar nesu medžiojęs, bet žvejotai... Kokia žuvis didžiausia pagavo? Aš nekalbu apie jūrinės, menkės, plekšnės, nuo ten kokio nors molo ar dar kur nors Klaipėdo. Iš tikrųjų, esi pagavęs į jūrą, eina žvejoti? Dėdė turi laivą, tai kai mažas buvau, tai vieną kartą pasiėmė. Ir susirgai jūros lygą? Į jūrą išėjom, tai septynių jo kilų menkė buvau pagavęs. Super. Super, iš tikrųjų tau nuoširdžiai pavydžiu, aš jūroje negalėčiau žvejoti, iš karto mane užsuptų ten, po to aš pats žuvis pradėčiau maitinti. Žodžiu, na, jokios pramogos, o vien tik tai košmaras būtų kažkoks tai sveikatos.
jeigu mėgsti žvejoti, tai vadinasi žuvienės turi receptą kažkokį. Tai bet kokį atveju, kas valo žuvį, kurią pagauna Erikas? Šiaip pats įsivalau. Pats įsivalai žuvį? Pats įsivalau. Žodžiu, jau draugiam kaip ir yra jų vis tiek... Galbūt jau yra išrinktoji, aš Dar nėra. Dar nėra, bet jau merginos gali suklausti, joms žuvies nereiks valyti, nes Erikas pats įsivalys. Tai yra didžiulis pliusas. Daugiau ką, mėgsti vakarėlį, kažkokie tai pasisėdėjimai, tie vadinami tūsai, kas... Mažiau jos vengiu tiesiog. Kodėl? 19 metų, taigi... Pat tai energija, ar jau taip išsunkia Mindaugo Čiapas per treniruotės, kad na, viskas, nebėra Eriko. Kartas taip ir būna. Atsigulė, tiesiog niekur nebenori eiti. Kalbant apie merginas, Utenoje merkė akį kokią nors? Buvo viena kita. Esi susipažinęs? Taip. Kur nors Facebook'e pakvietė į pasimatymą, ateik prie stadiono. Labiau pačios kviečias. Aha, supratau. Sveikas, Erikai. Mačiau tavo 88 numerį. Visai neblogai, Erikas Vainoras šiandieną svečiuojasi pas mus. Erikai, na ir kalbant apie muziką, mes prieiname tokios vietos, kada reikalinga tam tikra reklaminė muzikinė pertraukėlė ir iš karto mes kalbame, o kaip su muzika pas tave reikalai? Ką tu klausai automobilyje, vairuodamas savo dviratį ar galbūt net ir bėgiodamas krosą, įsidėjęs ausinuką jau ausis, kas pas tave skamba? Labiau lietuviškos dainos. Lietuviškos dainos. Ir viena iš populiariausių šiuo metu esančių atlikėjų, kaip pats įvardinai, yra Monika Linkytė. Taip. Žodžiu, tau jinai imponuoja ir Eurovizijoje už ją atidavė balsą. Neteko atiduot, bet labai patiko. Gerai, mes pasiklausom Monikos iš karto po to reklama, po reklamos vėlgi temsime iš Eriko bent keletą žodžių daugiau, nei jis pateikė šiuo metu ir žodžiu, smagiai praleisime laiką, beje, laukia klausytojų klausimai, o Erikas įsirinks vienintelį klausimą, kuriam padovanosime ir du pakvietimus į artimiausius rungtynes. Primenu, kad Liepos 27 dieną pasikeitė tam tikras laikas ir data, tai Liepos 27 diena, 17 valandą Utenos stadione susitinka su Klaipėdos Atlanto ekipa. Visos naujienos Utenos Utenio tinklalapyje ir Facebook profilyje. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Tikru tikrumu, jo amžinai
reklama. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Kviečia vasaros teniso aikštynas. Kiekvieną dieną nuo 13 iki 21 valandos. Telefonas pasiteirauti 8646-129-19. 8646-129-19. Šį albumą aš kūriau 4 metus. Dabar atėjo laikas jums jį išgirsti. Gyvai. Andrius Mamontovas. Koncertinėme ture Degančios akys. Liepos 26. Utena. Bilietos platina biletai.lt. Generalinis rėmėjas draudimas.lt. Tolimų žvaigždžių šviesa. Dėmesio, dėmesio, dėmesio. Rektoma. Norite pirkti ar parduoti automobilį? Rektoma. Kviečiame į Utenos automobilių turgų. Rektoma. Jono Basanavičiaus gatvė 2H Utena. Rektoma. Telefonas pasiteirauti 8698-208-23 arba Utenoje 587-26. Smulkesnė informacija internete www.rektoma.lt. Kviečiame į Utenos automobilių turgų. Rektoma. Nacionalinis bardų festivalis Purpurinis vakaras Anykščiuose. Koncertai, spektakliai, poezijos skaitymai, susitikimai su menininkais rugpjūčio 13-15 dienomis. Generalinis rėmėjas Mercedes-Benz. Informaciniai rėmėjai LRT televizija 15min.lt, žurnalas Veidas. Bilietus platina biletai.lt. Atrask ir pajusk festivalio dvasę. Mielas abiturientė, ateitį rinkis šiandien. Studijuok Utenos kolegijoje. Tavęs laukia kokybiškos studijos, tarptautiniai mainai ir galimybė įgyti kelis diplomus. Informacija apie priėmimo procedūras bei datas skelbiama ir prašymai priimami Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacijos bendrajam priėmimui organizuoti svetainėje www.lama.bpo.lt ir Utenos kolegijoje. Utenos kolegijos dokumentų priėmimo tarnyba dirba adresu Maironio gatvė 7, 16 kabinetas. Kolegijos svetainė www.utenos-kolegija.lt. Mielas abiturientė, ateitį rinkis šiandien. Studijuok Utenos kolegijoje. Populiariausias pasaulio žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Na ką, ir vėlgi grįžtame su laida Vienas tikslas, viena komanda. Ir šiandieną svečiuojasi pas mus Erikas Vainoras, 88 numeris. Kodėl Erikai toks numeris? Kodėl jį pasirinkai? Kodėl sėkmė kažkokia kinietiška ar kas? Ne, tiesiog rugpjūčio 8 dieną pradėjau pirmą treniruotę. Tiesiog nuėjau. 8 mėnesį, 8 dieną nuėjai pirmą treniruotę. Nepelnėjai nei vieno įvarčio, todėl kad būtų gal 8-8 kokie 3 ar 8-8-2. Numeris. Tiesiog 8-8. Ir visą laiką dabar su šiuo numeriu nesiskiria. Po kol kas dar ne. Jūs šaunu, gera girdėti. Taigi, dar kartelį primenu visiems, tie, kurie turite klausimų, nes mes per reklamą sulaukime skambučio. Tai 64111 miesto kodas 8389, galite jį pateikti Erikui Vainorui, jeigu norite sužinoti ką nors iš šio vyruko. Erikai, kalbant apie automobilius, ar vairuoji bent vieną iš jų? Ne. Teisų dar neįsilaikė tai. Kas lėmė tokį vėlyvą nenorą turėti automobilių vairuotojų pažymėjimą? Norėti noriu, bet... Bet nesigauna. Taip. Regitroje susimaunė ar kas? Buvau jau vienam teorijos egzamine, tai nepasisekė. Dabar, Erika, jūs įdėk telefoną. Telefonas, sako, ausinės, nes mes turime skambutį. Labadiena. Labadiena. Su kuo sveikinuosi? Su Paulium. Sveikas gyvas, Pauliau, kaip suprantu, nori Erikui pateikti klausimą. Jo, vieną klausimėlį norėčiau užduoti. Pirmin, tai sutarkime taip, kad būtų jisai švankus, gerai? Tai dabar čia klausti jau galiu? Gali klausti. Tai va, žiūrėkit, jeigu Erikai išeitum į Klaipėdos granitą dabar žaisti ir tau pasiūlytų keliais šimtais eurais didesnį atlyginimą, ar sutiktum žaisti iš karto, ar kaip? Ne, pasilikčiau toj komandai, kurioje man labai patinka.
tai Utenos tenis. Tai čia jautiesi užtikrintai, gerai, jau įpratęs teisingai? Taip. Toks provokuojantis klausimas, klausyk, visai neblogai. Erikai, o jeigu, na, kokios aplinkybės tave lemtų, jeigu kažkurią tai komandą galėtum pasirinkti? Lietuvoj ar apskritai kažkur? Nu, tai galiai ir apskritai, na, galim praplėsti tuos. Barcelona gal labiau. Super. Ar tenkina atsakymas? Jo, tenkina, labai malonu. Ar turi dar klausimą kokį nors? Ne, va tik vis vieną buvau pasirinkęs šio. Tvarkoj, dėkui tau labai ir klausyk mūsų toliau. Gerai, iki. 6411 miesto kodas 8389. Erikas pirmą kartą užsidėjo ausinės, visai neblogai jam tinka. Ne, ne taip reikia dėtis, ant ausų jas reikia dėti. Jau tu ant kaktus dėdiesi, čia nešalmas, Erikai. Taip, kalbant apie, grįžtant apie vairuotojų pažymėjimą, kokios bėdos lemia? Koncentracijos tokio teorijos kažkoks neišmanimas, kur tau sunkiausia yra? Teorija labiau. Žodžiu, negalėjai atsakyti tuos pateiktus klausimus. Ne, atsakyti atsakau, bet netiksliai juos. Ot velnės, ką? Taip. Bet viskas prieš akį klausyk, aš manau, kad viskas gerai bus. Bet modelį esi įsirinkęs, kaip suprantu, akis blizga ir ne vieną kartą atsiverti kokį nors tinklalapį, kur internete prikrauta ten prašmatnių automobilių ir sakai, va, čia Eriko mašina. Koks tavo modelis labiausiai limpa? Tai Audi labiau. Audi? Audi. Aha, su Audi, nes A6, Audi. A6, A8. Ne, nu tai aišku, žinoma, A8, jeigu būtų A9 ir tą pasiimtum. Supratau. Gerai, Erikai, dabar jau mano komentaro bus mažiau, žinoma, iš konteksto vis tiek žodžių neišmesime. Keliaukime link klausytojų interesantų klausimų. Ar pasiruošęs atsakyti juos? Be abejo. Gerai. Tai visų pirma, Nerijus, mūsų nuolatinis klausytojas ir žmogus, kuris serga už Utenos Utenį, teiraujasi. Pavardėmis galima neminėti, bet ar Utenys du sudėtyje yra žaidėjų, kurie per anksti pasijuto žvaigždėmis? Nu, Lietuvoje žvaigždžių kaip ir nėra. Yra tik gal žvaigždutės. Mėnuliai dar yra. Nu, dar mėnuliai. Dar mėnuliai yra. Bet iš tikrųjų, o kas šiandien klausyk, čia kažkokia tai intriga, ko aš nežinau, Utenys du žvaigždės yra? Ne, tiesiog gal visi vienodė. Žaidėjai čia visi. Mhm. Derius teiraujus, ar yra jūsų manimų vertų dėmesio žaidėjo antroje komandoje? Palauk, aš dabar nieko nesuprantu. Tu pirmoje žaidėjai ir antroje komandoje? Nu, daugiau teko antroje komandoje pažaisti. A, žaidėjai ir antroje. Žodžiu, tokios praktikos, kad įgytum. Taip. Supratau, dėl to čia ir klausimai yra apie antrą komandą. Tai tavo manimų vertų žaidėjo antroje komandoje yra? Yra ir ne vienas. Vienas iš jų sėdi čia studijoje pas mus. Gali būti. Taip. Atsakymus tenkina, jeigu mes nesiplečiam. Nerijus teiraujasi, atstovaudamas Utenis du įmušiai 5 įvarčius, šaunuolis. Kuris iš jų pačiam gražiausias ir kurios komandos vartus jis buvo įmuštas? Nei vieno neįskirčiau, tiesiog visi vienodi buvo įvartis kaip įvartis. Nors buvai saugas ar... Saugas. Tapai puolėju ir tai įmušiai įvarčius, taip, kaip suprantu? Saugai, nu, kaip puolėjas ir kaip gynėjas jau skaitas. Aha, ir žodžiu, nei vieno neįskirsi, nei vieno nesureikšmini. Supratau. O klausyk, jeigu būtų tas vadinamasis pendelio variantas, teko pačiam mušti tą iš baudos aikštelės? Taip, teko. Kokia savijauta, kokia emocija, ar daug adrenalino jis įskiria tuo metu, kai visa atsakomybė yra vien tik ant tavęs ir vienas vienintelis smūgis gali lemti, sėkmę, nesėkmę, gali būti užkeltas ant piedestalo arba sutriptas su žemėm? Ne, tiesiog susikaupė, nusispjauni visus dalykus. Reinimus. Į kairę, į dešinę, į priekį, kamulį būtinai apspjaudai, kad vartininkui geriau liptų. Taip, Nerijus teiraujasi, žaidi ir už Utenį, ir už Utenį du. Kuris treneris pabara labiau, ar Mindaugas Šepas, ar Egidijus Varnas? Abudu, tiesiog nei vieno trenerio neįskirčiau, aš visi treneriai vienodim. Ar turi treneriai pravardės? Varnas, Šepas, užtenka pavardžių, kad jau būtų kaip pravardė? Pravardė kaip ir treneris skaitas. Jau pravardė kaip treneris. Jau blogiau nebebūna kaip trenerių pavadino. Egidijus Varnas, uteniškis ilgametis futbolo žaidėjas, beje, žaidęs su tavimi kaip kolega pirmoje lygoje. Ir na, iš tikrųjų žmogus, kuris yra čia vertinamas Utenoje, kaip pačiam sutarėt jūs? Sutariam.
Gan neblogai. Gan neblogai, viskas gerai. Dar vienas klausimas, ar dažnai per treniruotės ar per rungtynės išsprūsta riebesnis žodis necenzūrinis iš tavo lūpų? Nu, retai, bet išsprūsta. Darai kažkokius tai pratimus, treniruotės, nežinau, vandens prisisėmi, žirnių kažkokių tai į burną, kad nesikeiktum, ar tiesiog mintyse išsilieji? Mintyse labiau gal. Bet riebus. Nu, žodžiai. Aha, kas laimėtų rungtynės Utenos Utenys ar Utenos Utenys 2, jei Erikas Vainoras žaistų už Utenos Utenys 2? Koks sveltas klausimas. Klausyk, na, žodžiu, jeigu tu žaistum antroje komandoje prieš pirmąją komandą, kaip supratau, ir kas laimėtų? Nežinau, negaliu atsakyti. Bet galėtum teikti, kad Erikas Vainoras tikrai pelnytų ne vieną įvartį? Taip. Ir pasižymėtų, kaip Utenos Utenys 2 komandos žaidėjas ir vienas iš favoritų? Taip. Va, super, viskas. Ar vis tai raujasi kaip reikalai su alkoholio? Nu, reikalų dar nėra tokių, kad... Baigėsi alkoholis ar kaip? Tiesiog. Proto ribose, proto reikiamoje ribose, vietoje, reikiamų laikų ir labai nedaug, saikingai žodžiu, taip? Taip, saika. Ką labiausiai mėgsti iš tų gėrimų? Alų labiau jau gal. Alutis, žodžiu, taip. Neveldui, čia Utenos Utenės, kaip sakant, turi savo net ir gamyklą. Taip, Nerius įraujasi. Komandų sudėtyje yra rusakalbių. Ar yra komandoje lietuvių, kurie nesupranta rusiškai? Ir jei taip, kaip pavyksta aikštelėje susibendrauti? Nu, čia toks įskirtinis atvejas kaip aš. Lietuvius, bet rusiškai nemoku. Rimtai? Nu... Palauk, Klaipėdoj gyvenai, tengi, dieve mano, ten internacionalinis miestas, tai... Daugas taip sako, tiesiog pas tokiam gal rajone sugyvenęs, gyvenau tiesiog, kuris mažina tą rusišką kalbėsimą. Čia mane stebinė tas pas, kaip Vilniui gyventi ir nemokėti rusiškai arba bent jau porą lenkiškų žodžių, tai čia, na, Klaipėdoj, tai tikrai... Na, bent jau kažkokį tai žargoną lietuviškų, rusiškų žodžių plakinį, tai tikrai turėtum gaudytis kažkokį. Gaudaus, tai gaudaus dar. Gerai, tai dabar prie konteksto ir esmės, tai kaip tada susikalbot? Tiesiog. Gal rankom, jo. SMS-ą parašai, mėgdamas, taip. Laišką. Laišką elektroninį nusinti. Varpais paskambinu. Na taip, čia įdomus reikaliukas. Dar vienas Nerijus teiraujasi. Jūra ar ežeras, kur pačiam mėliau maudytis? Ežerė labiau. Smiltiniai žodžiu atsimaudėjai. Taip. Ir moterų pliažą dabar nebevaikštai. Nu, retai nuėjau. Į moterų pliažą rimtai? Ką? Taip, supratau. O tai koks išdykęs Erikas yra. Kuris komandos naujokas nudžiugino asmeniškai tave labiausia? Tu esi jau kaip senbuvis, jau kaip senis, kaip suprantu, vis tiek antras sezonas, tai jau čia turi viskas jau. Persirinkimo kambarėlis, kojom atsidarai duris, žodžiu, kokie naujokai tave džiugina? Išskirtinio tokio neturiu, bet visi man vienodi, visi lygus, tiesiog atėjo į komandą, priėmėm jos šiltai. Su kuriuo labiausiai sutari žaidėjų, na, tarkim, Utenos, Utenio komandoje, mes kalbam apie pirmą dabar komandą. Labiausiai? Labiausia, kuris, na, toksai, čiuos. Tai gal su Julium. Julius? Taip. Julius čia kuris dabar? Aleksandravičius. Aha, Julius Aleksandravičius, gali linkėjimus jam perduoti. Linkėjimus. Juliau, laikyk kardaną. Taip. Kokiu rezultatu žadat laimėti, ko gero, artimiausius rungtynės? Žadam, kokiu rezultatu, tai žadam laimėti, o kokiu rezultatu, tai... Esmė tokia, kad žadat laimėti, bet kokiu rezultatu? Nu, laimėsim, bet kokiu parodys laikas. Taip, pas mane toks internetas, truputėlį lėtesnis, noriu atsiversti šiek tiek statistinę lentelę. Taip, Utenis yra dabar 7 vietoje ir norit pat tavęs pasiteirauti. Ir Utenos Utenis gali būti aukštesnėje vietoje, tarkim, aukščiau už Stumbrą ar kur nors įsitaisę vietoje Atlanto ar Sūduvos. Ir kas lemia, kad to nėra? Negali, o bus aukštesnė vieta, aš taip. Klausyk, toks garantuotas. Toks jūrininko toksai užgrūdinto žmogaus toksai posakai. Negali, o bus. Žemaičiai užsispyrė tiesiog.
Tai kada tas bus? Nes laikas tirpsta, kaip ir sezonas įsisiubavęs, įsibėgėjęs, jau kaip ir visi susistigavę turėtų būti, o rezultatai kol kas nėra džiuginantis. Nu, laikas labiau gal parodys, bet šiaip manau, kad bus. Gal Erikai užteks žaisti antroj komandui, bet pirmoj komandui pradėk ten kažką tai didesnį lygį įrodyti, ką? Reikia jau. Reikia. Sutariam. Viskas, žodžiu, Utenos Utenis po Liepos 27 dienos keliasi į bent jau mažiausią šeštą vietą ir Stumbrą aplenkia. Taip. Laimonas teiriausi, kokiu rezultatu, čia žadat laimėti, jau sakė, kad laimės tikrai, bet dar kokiu nesugalvoju. Laimo Laimušį teiriausi, kada lengviau žaisti, ar kai kepina saulė, ar kai pyla lietus? Kai pyla lietus labiau. Slidesnis būni tada? Nu, reikštės tokia šlapesnė būna, kumulys lysti labiau. O būtus tada su ilgesniais tais dantukais užsidedi? Taip. Kokie specialūs regioti yra ar nėra? Būna visokių. Pats kokį avalinę, mėgstame, šiek buvom su vienu žaidėju pradėję diskutuoti, jam labiausiai ten berods Adidas patiko tau pačiam? Man irgi Adidas. Adidas, žodžiu, geriausiai nešiojus. Šiandieną irgi su Adidas atėjau, bet be būtų. Taip, dar vienas tyriausiai vykintas. Ar norėjai būt koks garsus futbolininkas? Jeigu koks, tai įvardink jį. Ar norėjau? Na, gal nori dar? Tai gal būsiu. Gal dar būsiu, gal tiesiog visi lygiuosis į Eriką ir visi vaikus vadins Erikais ir sakyt, kaip Erikas. Na, jeigu rimtai Erikai kalbant, tai ką esi užsikabinęs ant savo spintos? Labiau gal Lionel Messi. O žodžiu, ten visi Ronaldo iš traškučių tavęs neimponuoja? Ne. Kodėl? Man labiau patinka greitas techniškas žaidimas. O. Kaip? Nu, žodžiu, man labiau patinka Lionelis Messi's ir viskas. Ir viskas, taškas, ko čia klausinėjate visi. Lionelio turi viską, pradedant nuo pačių jauniausių dienų iki paskutinės vakarykštės nuotraukos, taip? Taip. Visi sekėjęs Facebook profilyje jo? Kartu nuo kartų užeinu, bet labiau... O turi futbolininkų kažkokių prisirinkęs, kur stengiesi pakviesti juos draugauti, kad būti prie šaikos? Ne. Ne, negalvoji dar apie tai? Ne. Kad galbūt taip galėtum įsitrinti tą pelito klausyje. Ne. Labas, aš Erikas iš Utenos Utenio. Gerai, Erikai, tai 27 diena ir klausimas tau. Utenos Utenis dar turi tokį simbolį. Toks arklys vaikšto, ne? Fulis vardu. Taip. Ar jis tau patinka? Patinka. Patinka. Ar kam gal labiau patinka? Na, be jokios abejonės, orientacija į vaikus yra vis tik. Tai ar pačiam neteko užsidėti kokio nors tokio kostiumo? Ne, neteko. Ir, žodžiu, įvarčio dar nepelnėtų su tokiu kostiumu. Ne. O galėtum pasižadėti, kad jeigu, na, Erikai vis tik tai Utenos Utenis nelaimės, tau reikės fulio kostiumą apsivilkti ir mušti įvartį. Čia kurias varžybos? Na tai artimiausias, 27 dieną. Nu, prižadės, kad nemoriu prižadėti. Ką tik tai esi pažadėjęs, kad Utenos Utenis laimės, kaip ir laimės, nėra. Tai laimės. Taip, tai, žodžiu, bėdos kaip ir nėra. Nelabai. Žodžiu, nelabai kas. Ne, jis man siūlo tiesiog užsivilti. Taip, aš tave provokuoju. Ne, aš labiau nesivilčiau jo. Na jau, Erikai, pasiduok provokacijai, klausyk, labai įdomu, prieš tada sekančias rungtynės, prieš pradžią išbėga fulis. Eriko Vainoro 88 numerio marškinėlį apvilkti ir po to fulis spyrė. Viskas čia gerai, žinoma, jokaujame, mes čia su Eriku, aš noriu jį truputėlį paprovokuoti, nes jis taip žmogus įsitempęs yra. Gerai, Erikai, tai dabar įsirink klausimą, kuris tau labiausia patiko, iš mano klausimų gali nerinkti, bet tie, kurie buvo pateikti tau, net ir iš skambutį gali pasiūlyti? Labiausiai tai, nežinau, Arvis Lavrinovič. Arvis. Taip, kaip reikalai su alkoholiu. Taip, tai visai neblogi klausyk, tie reikalai, vadinasi, alutį kartais labai retai, bet tik taip ir šventės. Gerai, tai svarbiausios dabar naujienos apie Utenos Utenį tai, kad dar kartą grįžtame pasikeitė rungtynių data ir pirmosios lygos, pirmosios aukščiausios lygos, SMS kreditą A lygos rungtynės jau pirmadienį, tai yra Liepos 27 dieną nuo 17 valandos. Nuo 16 valandos kviečiame visus aktyviai ateiti su šeimomis ir šeimų zona laukia jūs
mūsų, žinoma, Utenos Utenio stadiono prieigose. Vėlgi jūs galėsite smagiai leisti laiką su pačiais mažiausiais Utenos Utenio sirgaliais ir fanais. Na, o mes taip pat priminame, kad bilietus į rungtynes platina www.tiketa.lt arba galite įsigyti stadiono kasoje likus pusantros valandos iki rungtynių pradžios. Priminam, kad jūsų palaikymas labai svarbus Utenos Utenio komandai ir Liepos 27 dieną 17 valandą su Klaipėdos Atlanto ekipa. Rungtynės iš tikrųjų principingos ir, na, kaip Erikas įvardino, mes turime aplenkti Stumbro komandą, kuri yra įsitaisiusi šeštoje vietoje, o dabar Utenos Utenis yra septinti. Todėl mes tikrai turime laimėti. Erikai, besibaigiant mūsų pokalbiui, ką galėtum palinkėti klausytojams ir ką galėtum dar kartelį pasižadėti pats dėl Utenos Utenio? Palinkėtai nieko, bet kad ateitų pirmąjį tiesiog į rungtynės mūsų palaikyti mūsų miesto komandą ir... O kokiu rezultatu nesugalvoji dar? Ne. Žodžiu, tokia lieka intriga ir paslaptis, kokiu rezultatu pirmadienį laimės Utenos Utenį. Šiandieną vas mūsų svečiavusi Erikas Vainoras. 88-asis numeris, komandos saugas, žaidžiantis dviejose komandose, turintis daugybę patirties, bet nori įrodyti savo ambicijas ir, žinoma, aukščiausioje lygoje. Ačiū tau, Erikai, kad šiandieną apsilankėjai pas mus. Iš tavęs priklauso dabar sugauti Klaipėdoje menkę. Didesnė nei 7 kilogramai ir atvežti Utenos Utenį išrūkytą, kaip priklauso ir, žodžiu, visus vaišinti. Gerai. Sutariam. Sutariam. Jo, šitoj vietoj bent jau sutariam. Vienas tikslas, viena komanda. Laidos kartojimo klausykitės jau ketvirtadienį po 15 valandos žinių. Iki. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį.